Sveiki, kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Kovo 11-oji iškilmingai paminėta Raseinių rajono tarybos posėdyje. Vasiliškio miestelio gyventojai turėjo galimybę pabendrauti su mūsų krašto politikos atstovais. Raseinių specialiojo mokykloje surinkta viktorina. Iškilmingą 41-ąjį tarybos posėdį rinkosi mūsų krašto politikai paminėti Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo metinių. Į rajono savivaldybės posėdžių salę tradiciškai susirinko tarybos nariai paminėti 23-ųjų mūsų šalies nepriklausomybės atkūrimo metinių, kurių minėjimas prasidėjo mūsų krašto choro Šatrija vyrų atliekamų Lietuvos Respublikos himnų. Na, pirmasis susirinkusios įsveikino rajono meras Algimantas Mielinis. Mylėk Lietuvį, tą brangę žemę, kame nuo amžių tėvai gyveno, čia tavo kūną savo maistą semė, čia grinai dvasiai tik sveiko peno. Mėly kolegos, gerbėmieji svečiai, neveltui minint 23-asis Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo metinės, kalbą pradėjau daugiau nei prieš 100 metų parašytais Maironio žodžiais iš poemos Raseinių Magdė. 1990 metais atvertę naują mūsų valstybės istorijos puslapį, jį rašome susidurdami su dideliais iššūkiais ir išbandymais, su paklydimais ir laimėjimais. Gal šiandien mano kalba bus ne vien šventinių lozungų rinkinys, gal kam ji pasirodys ne vietoje, bet šiandien kalbu apie tai, ką jaučiu. Ir jei nors keletas mano žodžių pasieks jūsų vidų ir priversusi mąstyti, aš manau, kad pasiekiau tai, kuo norėjau. Pradingo iš mūsų veidų euforija, susidūrus su kasdienybe, naujai atkurtos valstybės, naujo kelio paieška. Kiekvienas pradėjome elgtis taip, kaip mums atrodė geriausia. Vieni džiaugiamės laisvę, kiti bėgome ieškoti lengvesnio duonos kąsnio į ūsienį, treti keikėme kaimynus, ketvirti valdžia. Tik nedaugelis turbūt susimastė, kad atgavus nepriklausomybę ją reikia ir saugoti, puoselėti, auginti kaip kūdikį. Tai nėra lengva. Gaila, kad net žiniasklaida, kuri turėdama objektyviai pateikti informaciją, sugeba ją iškraipyti, net rašydama apie kovo 11-ąją. Ar šiandien, prabėgus 23 metams, po nepriklausomybės atgavimo, kiekvienas savo sąžiningai galime atsakyti, ką aš daviau savo Lietuvai. Gyvenu tarp jūsų ir matau, kaip vieni kūrė, kiti ardo, vieni pluša, kad išlaikytų šeimas, kiti tik reikalauja gero gyvenimo. Mano nuomonė, tokiu keliu eidami sunkiai skinsimės kelią į priekį, į geresnę mūsų ir mūsų vaikų gyvenimą. Minint jau 23-asis Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo metinės, noriu Jums palinkėti stiprios sveikatos ir laimingų artimųjų šypsenų, pilietinio aktyvumo, nes tik nuo Jūsų priklauso, kokia valstybė bus. Supraskite, kad balsavimo biuletenio užpildymas irgi atsakinga pareiga. Dvasios stiprybės, gyvenimo pilnatvės. Todėl minint kovo 11-ąją, norėčiau nuoširdžiai padėkoti pirmiausia tiems, kurie tai jau padarė, atkūrė ir kūrė mūsų valstybę, mūsų kraštą, o jau dabar mūsų pareiga tęsti Lietuvos vardo įtvirtinimą, garsinimą, populiarinimą ir įamžinimą. Linkiu niekada nepritrūkti jėgų šiems darbams, tegu jie lydi mus kasdien ir visados. Toliau sveikinimo kalbą sakė po vieną narį iš taryboje esančių kiekvienos partijos atstovų. Šį kartą sveikinimo žodžiuose buvo girdimas raginimas vienytis ir visai nesvarbu, kokiai partijai ar pozicijai yra atstovaujama. Esą visi mes po to pačiu dangumi užaugome. Kovo 11-oji viena iš tų retų mūsų istorijos datų, nuo kurios turbūt dar nereikia nutrinti ar nupūst laiko dulkes. Mes visi prisimename, daugelio iš mūsų atmintyje, dar teberusena mintis, kuri mus vienijo ir šildė. Ta diena buvo pergalingos kovos džiaugsmo diena. 1990 kovo 11-oji. Ta diena išsipildė daugumos slapčiausių svajonių,
kuri ilgą laiką atrodė neįmanoma. Mes atkūrėme savo nepriklausomą Lietuvos valstybę, tuo nustebindami nemažą pasaulio dalį. Tuomet visi buvom kupini ryšto ir tikėjimo, kad savo darbus sugebėsime sukurti tvirtą ir teisingą Lietuvą. Bet dėja, pastaruoju metu vis ryškėjančios problemos ir dviveidiškumas, socialinė atskirtis, emigracija, vagintys kabutėse politikai ir pareigūnai, gal viso to ir nejaustume, jeigu taip įkyriai nebūtų, tai kasdien eskaluojama ir ypač žiniasklaidos. Mes turim tiek daug gražių pavyzdžių, turim be galo nerizikinėse šeimuose augančių vaikų būrį. Turime tikrai gražių ir sektinų pavyzdžių. Jūs pažiūrėkit, mirgėtė marga. Nereikia toli ieškoti, nereikia respublikinės spaudos. Rajoninėje spaudoje mes matom prieštaringai mąstančių ar prieštaringai gyvenančių mūsų Seimo narių eskaluojamas tiesas. Mes tiesiog esame pasimetę tarp jų. Aš norėčiau kreiptis į rajono merą, prašydama, kad jis, kiek galima, suvienytų visus Seimo narius bendram rajono žmonių labui. Mes visi rajono žmonės, balsavę už tvarką ir teisingumą, už darbo partiją, už socialdemokratus, už judėjimą rasus, mes troškome tik vieno, kad mes gyventume geriau. Taigi ir mūsų išrinkti Seimo nariai turėtų tai suprasti ir dirbti mūsų rajono žmonių labui. Todėl aš šiandien ir sakau, būkime stiprūs, kantrūs ir nenuleiskime rankų, kad vienybės dvasia būtų visada gyva ir galėtume pasakyti Vytės Nemunėlio žodžiais. Gera čia gyvent ir mirti, gera vargt čia Lietuvoj. Gražios šventės, ačiū. Po šventinių pasisakymų meras Algimantas Mėlynis visų rajonų seniūnijų seniūnams įteigė pašventintas Lietuvos Respublikos trispalves. Anot kalbinto tarybos nario, kovo 11-osios šventimo tradicijos keičiasi ir kasmet stengiamasi ne kuo pompastiškiau paminėti šią dieną, o labiau paliesti kiekvieno širdį. Taip, šventumo tos tradicijos keičiasi. Pirmiausia, aš irgi noriu pasveikyti su kovo 11 dieną visus raseiniškius, visus Lietuvos žmonės, kurie mato šį vaizdą dabar, palinkėti visiems sveikatos ir sėkmės. Kaip ir gyvenimas keičiasi, taip ir tradicijos keičiasi. Ir tos tradicijos turbūt dabar jos daugiau nėra tokios darusi nepompastiškos, tačiau eina daugumoje jos į žmogaus širdį. Į žmogaus prisiminimus visus, nes jau praėjo 23 metai ir turbūt dauguma vyresnių žmonių prisimena tą šventimus visus, kada būdavo iš pradžių dideli koncertai, pasibaigdavo jie šventim visom, kolektyvuose visur viską, o dabar yra daugiau stengiamasi bendrauti su žmonėm, su jais pabūt kartu ir šiandien, kaip matėt, yra įteikiamus seniūnijom įteiktos vėliavus Lietuvos, kurios bus taip pat įteiktos seniūnijose žmonėm. Ir jie tikrai šitą šventę visi prisimins ir džiaugsis, kad tokia šventė buvo, tas vėliavas įteiktas išlaikys labai ilgai. Galės ir saugus net savo anūkam ar pronūkiam atminimui. Aš aišku palinkėčiau visiems rajonų žmonėm, kaip ir girdėjai šiandien iš kalbų visų, kad mūsų visus partijus, tiek opozicijus, tiek pozicijus jos sueitų didesnį kontaktą. Tas pats lygiai norėtųsi, kad ir Seimo nariai dirbtų daugiau rajonų naudai, kad mes visi pajaustumėm geresnį gyvenimą, sumažėtų bedarbystė, sumažėtų migracija iš mūsų rajonų, liktų daugiau jaunų žmonių čia, atsirastų daugiau vaikų, nereikėtų spręs klausimą apie mokyklų uždarymą, apie klasių sumažinimą. Aišku, kaip gytos, norėčiau palinkėti visiems daug sveikatos ir sulauk dar daug kovo 11 dienų, tokių gražių kaip šiandien. Praėjusią savaitę vosiliškiečiai rinkosi į visuotinį gyventojų susirinkimą, kuriame su rajono politikos atstovais aptarė aktualiausias problemas bei jų sprendimo būdus. Į susitikimą su Vosiliškio miestelio gyventojais atvyko tarybos narė Kristina Bartkutė, judėjimo Rasai kancleris Steponas Nacius, Raseinių socialinių paslaugų centro direktorius Arvidas Purga, Pagojikų seniūnas Antanas Valentinas ir kitų rajono įmonių atstovai.
Susitikimo tikslas buvo išklausyti gausiai susirinkusių vasiliškiečių problemas ir bendromis pastangomis padėti jas spręsti. Šiuo metu bene didžiausia šio miestelio bėda neapšviesta Pranciškonų gatvė, pro kurią tamsiai žiemos rytais vaikams tenka eiti link mokyklinio autobuso. Tą susirinkimą surinkau, galiu pasakyti, organizavau ne aš kaip seniūnas, tačiau atsižvelgdamas į gyventojų poreikius, bendruomenės pirmininkas Feliksas Petrietis, jisai susikvietė specialistų kiek įmanoma ir mane seniūną, nes aš turiu žinoti visas problemas, aišku, ne tik, kad tokia diena šiandien išpuolė, kad reikia moteris pasveikinti, bet reikia ir gvildenti tas problemas, kurie susidariusios. Žinoma, kad yra nesenai patvirtintas valdybės biudžetas, žinom, kiek gavom lėšų ir turim iš gyventojų, norim išgirsti tas problemas, kurios dabar pas juos yra, kurios yra aktualiausios, tai tuos darbus tvarkyti, kurie yra labiausiai reikalingi. Tai va, toksai šios dienos tikslas susirinkėm. Jūs kaip seniūnas žinote, kokios yra didžiausios problemos vasiliškiečių? Vasiliškiečių didžiausios problemos, tai skaityčiau šiuo metu apšvietimas ir kaip visur keliai, apšvietimas keliai, o ten antrailės, nu ne antrailės, rimta gal problema, bet ten reikia kapinėse, nupjauti medžius, kurie yra labai aukšti, kurie gali kelti pavojų paminklam ir lankytojom kapų. Tai būtų, manau, kad tokios pagrindinės problemos. Gatvė apšvietimas, sakykite, kaip planuojama spręsti tokias bėdas? Gatvė apšvietimas, mes esam sąmatas jau kažkur tai juodraščiuose pasidarė, tačiau, aišku, jas dar tikslysime ir galvojame, pirmiausia, buvo jie keldavo klausimus, kad būtų apšviesta pagrindinė šitą sankryžą, pat prie šito pastato, kur dabar mes esame, tačiau mūsų seniūnija dalyvauja taupimo programoje, kadangi buvo sumažyti kažkada etatai, mes papildomai gavome apie virš 20, sakykime, tūkstančių lėšų ir įvertinę tas amatas, tas sumas, manau, kad šiandien žmonės minėjo, kad nori vienu žodžiu apšviesti dar ir gatves, ne tik tą. Ir mes Šlapučių gatvė, paskui čia Pranciškonų pagrindinė, nes yra daug moksleivių, kaip sakant, ir šitos gatvės pagrindė bus. Manau, kad gyvendysim jų prašymus, išpildysim jų lūkesčius. Anot Raseinių rajono tarybos narės, judėjimo Rasai atstovės, Vasiliškių kuruoti yra priskirta būtent šiam judėjimui. O kartais net ir nereikia didelės pinigų sumos išspręsti vieną ar kitą klausimą. Na, iš tikrųjų, šita seniūnija yra mūsų kuruojama, mūsų prižiūrima. Ir ne visada reikia žmonėm, kad pagelbėti, sutvarkyti vieną ar kitą, jų išspręsti jų problemą, kažką sutvarkyti, tai nereiškia, kad reikia labai didžiulių pinigų. Ir kartais, būtent šiandien ir pač labai gausiai yra susirinkę ir iškėlė tas problemas, tai vienoje gatvėje reikia pakabinti tik tai lempą, kitoje palyginti šiek tiek vieną ar kitą kelią ir šitas problemas seniūnas mūsų pagalba tikrai gali išspręsti, nes yra skirti pinigai ir kelių tvarkymui, ir gatvių būtent priežiūrai ir apšvietimui, ir tokie susirinkimai yra be galo reikalingi. Šiandieną Raseinių specialioje mokykloje vyko viktorina lietuviškai apie Lietuvą. Vykusi viktorina apibendrino nuo sausio mėnesio vykusi projektą Lietuva tėvynė mano, kurio tikslas – skatinti mokinių domėjimąsi Lietuvos praeitimi, kalbos grožiu, tarmėmis, garsiai žmonėmis, ugdyti meilę tėvyniai. Du mėnesius vykusiame Raseinių specialiosios mokyklos surengtame projekte netrūko gražių akcijų, popiečių ir renginių, kuriuose šios mokyklos auklėtiniai išties nori dalyvavo. Projektas Lietuva tėvynė mano buvo inicijuotas klasių vadovų metodinės grupės. Ir koks tikslas? Skatinti mokinių domėjimąsi Lietuvos praeitimi, kalbos grožių, tarmėmis, garsiai žmonėmis ir ugdyti meilę tėvyniai. Ir į tą projektą įsijungė visa mokyklos bendruomenė, ne tik tai mokiniai, bet ir mokytojai, auklėtojai ir visi kiti, kurie prijaučia ir projekto trukmė trūko nei daug, nei mažai, nuo sausio 13 iki
kovo 12. 12 diena tai yra šiandien ir apibendrinamas būtent visas projektas, ką mums pavyko pasiekti. O kokios buvo priemonės projektui vykdyti? Tai noriu pasakyti tokią naujieną ir pasigirti turbūt visam rajonui. Mokykloje pirmi daigeliai muziejaus įkūrimo pas mus jau pradėjo dykti, todėl labai kvietėme visą bendruomenę, visus savo ir netgi mokinių tėvus, kad mum parinktų kokių nors senovinių daiktų į tą muziejų. Ir va tokia vyko akcija, renku senovinės vertybės. Toliau pristatėme Lietuvos etnografinius regionus. Daugumoj dirbo 9 klasių mokiniai prie to renginio. Paskui mokėmės lietuviško žodžio grožio, mokiniai labai daug domėjosi tautosaka, sakė greitą kalbę, skaičiuotės, deklamavo eilėraščius įvairiausius. Kitas renginys toks gana, galbūt kardinaliai skiriasi nuo tų, kuriuos aš minėjau, buvo sportinė popietė, ką žinai apie Lietuvos sportą. Mokiniai irgi ruošėsi įvairiausiam estafetėm ir, sakykime, atsakinėjo į parengtus klausimus. Labai buvo gana smagi ir įdomi tokia. Geriausias buvo dalykas tos popietės pačioje pabaigoje, tai pagalvių mūšis. Tai buvo labai puikus dalykas, kurį vaikai tikrai turbūt pirmą kartą dalyvavo tam kare, bet jiem labai buvo gražu. Per visą tą projekto vykdymo laiką vyko piešinių konkursas Graži tu mano tėvynė. Piešinius mes matysime salį paties renginio metu ir galėsime susipažinti. Ir va, kaip sakiau, šiandien paskutinė apibendrinamoji dalis, tai viktorina lietuviškai apie Lietuvą. Tai tiek trumpai galbūt. Mes savo informaciją apie tos renginukus skelbėme savo internetiniai svetainiai ir ten keletą akimirkų yra įamžinta fotografijose. Tai jeigu kam įdomu, pakviesčiau pasižiūrėti mūsų svetainės puslapį ir susipažinti. Pagal mūsų vaikų galimybės, tai vaikai labai patenkinti ir labai noriai dalyvauja, bet aišku, be mokytojų, be auklėtojų pagalbos, to mes nieko nepasiektumėm, bet pagal savo galias jie tikrai labai stengiasi ir labai, labai noriai dalyvavo. Ir tiesiog prašė, mes norėtumėm dar ir daugiau tokių projektų. Tai dabar jau mums suteikė vilčių, kad mes turim dar neapsisėdėti vietoj, kažkur skubėti, eiti į priekį ir žiūrėti kažką kitokį dalyką. Tai va. Viktorina pavadinimu lietuviškai apie Lietuvos organizavusi pedagogė teigia, kad apie savo šalį Lietuvą ir reikia kalbėti gražia, sklandžia lietuviška kalba. Dėl to ir buvo šis konkursas taip pavadintas, kuriame klausimai apims 6 rytis ir be abejo apie Lietuvą. Na, pirmiausia, pavadinimą sugalvojom dėl to, kad lietuviškai apie Lietuvą, tai be abejo, jeigu kalbam apie Lietuvą, tai reikia kalbėti gražia, lietuviška, sklandžia kalba. Klausimai apims 6 rytis. Tai simbolika, politika prie to paties, istorija, Raseinių kraštą mes neužmirštam, nes pirmiausia čia gyvenam, tai turim žinoti šiek tiek apie savo kraštą. Žymus Lietuvos žmonės, gamta, geografija. Tai tiek. Kiek mokinių komandų dalyvauja? Dalyvauja labai daug komandų, sakykime. Ir mūsų toks tikslas, kad jungti kuo daugiau. Ir jau čia matosi salėje, kad labai daug stalų paruošta. Ir kas įdomiausia, tai kad kartu atskira komanda dalyvaus ir mokyklos mokytojai, kurie visiškai nežino, kokie bus klausimai, kai tuo tarpu mokiniams buvo leista prieš savaitę pagrindą tų klausimų sužinoti ir pasiruošti, o mokytojai šito nežino. Taigi bus labai įdomu kartu parungtyniauti, pažiūrėti, ar tikrai tie mokytojai yra tokie išmintingi. O komandos, tai 6 komandos po 5 narius, bet stengsimės apjungti kuo daugiau visą salę. Komisija tai tiesiog bus tokia skira skaičiavimo sistema, kur tiesiog bus vienas mūsų, kaip sakoma, buhalteris toksai, kuris 10 balų sistemą vertins atsakymus. Lietuvių prizas laukia ekskursija po, nu, jau
į tas vietas, kur, sakykime, jie patys norės aplankyti. Tai gali būti Raseinių rajonas, gali kur nors toliau. Bet šiaip bus visi komandų nariai šiek tiek apdovanoti. Bet pagrindinis tai bus ekskursija. Tai tiek naujienų šio vakaro žiniose. Naujausios žinios jūsų dėmesį jau rytoj 18 val.